Pasakėčia lobis pagal Ezopą. Mirdamas tėvas pasikvietė savo vaikus ir pasakė: darže paslėptas lobis, gerai jo ieškokite. Tėvui mirus, vaikai nuėjo į daržą ir kruopščiai jį perkasė. Jie ieškojo lobio, bet lobio niekur nerado. Dėl to net supyko ant tėvo. Kitą pavasarį gerai sukastame darže jie pasodino daržoves. Daržovės puikiai užderėjo. Vaikai nuvežė jas į turgų ir pardavė. Ir taip uždirbo daugybę pinigų. Tada jie suprato, kad tėvas buvo teisus.